Čia Energy Digest, tinklalaidė, kurioje apžvelgiame, kas geresnio pastarąją savaitę įvyko mūsų energetikos sektoriuje. Baigėsi 39-oji 2020 metų savaitė. Iš geresnių savaitės naujienų. Ignitis grupė pradėjo pirminį viešą akcijų siūlymą, Lietuvos jūrų vėjo parko projektu domisi Ørsted, o Baltijos šalys sutarė dėl prekybos elektra su Rusija. Iš tokių vidutinių naujienų, Orlen Lietuva tiekia degalus Moldovos separatistiniai Padniestrės Respublikai, o elektros tiekėjai nebūtinai yra nusiteikę konkuruoti gražiuoju. Be visų šių dalykų, Elektrum pirks energiją iš Interrao Lietuva priklausančio vėjo parko, o Amber Grid atnaujins 3 dujų skirstymo stotis. Štai papunkčiui. Niekas negalės pirkti mūsų politinės valios. Jungtis su europiniais elektros tinklais. Tikslas yra turėti kiek įmanoma žemesnę kainą. Их энергетическое кольцо. Это создает для нас проблемы. Ignitis grupė šią savaitę pradėjo savo pirminį viešą akcijų siūlymą – Initial Public Offering arba IPO. Valstybės kontroliuojama energetikos grupė siūlo iki spalio 1 dienos investuotojams įsigyti 27,8% išleisto kapitalo. Tai reiškia, kad valstybė po IPO valdys nebe 100%, o 72,2% įmonių grupės akcijų. Ignitis grupė akcijas platina kainų rėžyje tarp 22,5 ir 28 eurų. Išplatintos akcijos į bendrovę atneštų iki 585 milijonų eurų. Šios lėšos būtų skirtos įgyvendinti iki 2030 metų grupės suplanuotas investicijas. Sėkmingas akcijų išplatinimas už maksimalę siūlomą kainą leistų bendrovei vertinti 2,1 milijardų eurų. Galutinė siūlymo kaina bus nustatyta atsižvelgiant į paklausos formavimo procesą, kuris vyksta nuo rugsėjo 21 iki spalio 1 dienos. Tikimasi, kad bendrovės siūlomi vertybiniai popieriai į Nasdaq Vilnius ir Londono vertybinių popierių biržas bus įtraukti spalio 7 dieną ar panašiu laiku. Tuomet prasidėtų ir biržinė prekyba šiomis akcijomis. Jau savaitės viduryje grupės IPO vykdantys bankai paskelbė, kad siūlymo paraiškų knyga yra visiškai užpildyta investuotojų paraiškomis. Tai teoriškai reiškia, kad per IPO investuotojų paklausa viršys akcijų pasiūlą. Kitaip tariant, IPO jau netapo visišką nesėkmę. Tiesa, specialistai ir investiciniai bankininkai pastebi, kad IPO bus laikoma sėkmingai įvykusiu, jei paklausa akcijų pasiūlą viršys bent 2 kartus. Šią savaitę bendrovė taip pat oficialiai susitaikė su buvusiu ESO ir Ignitis gamybos akcininku Vidmantu Martikoniu. Rugsėjo 22 dieną pasirašyta taikos sutartimi, investuotojas atsisakė visų reikalavimų dėl išpirktų Ignitis gamybos akcijų kainos ir kitą dieną oficialiai atsiėmė ieškinį iš teismo. Investuotojas verslo žinioms teigė, kad niekada nesakė, kad tai yra teisinga kaina, bet sutiko atsiimti ieškinį, nes bendrovė investuotojams pasiūlė sočius dividendus. Energetikos ministerija šią savaitę Seimo energetikos komisijoje pristatė įstatymų pakeitimus, kurių reikia siekiant plėtoti vėjo jėgainių jūroje projektą. Jie Seime užregistruoti, bet kol kas neaišku, kada bus pateikti. Po diskusijų su rinkos dalyviais ministerija paaiškino, kas bus atsakingas už 30 km nuo kranto nutolusio vėjo parko prijungimą prie šalies elektros tinklo. 2017 metais buvo numatyta, kad tai darys projekto vystytojas, tačiau ilgainiui apsigalvota. Ministerija ir reguliuotojas teigia, kad elektros perdavimo infrastruktūra turėtų būti palikta perdavimo sistemos operatoriaus globai. Be kitų dalykų, tai leistų apie 150 milijonų eurų galinčius kainuoti darbus atlikti su ES finansavimu. Be to, prireikus būtų galima lengviau atlikti žemės paėmimo procedūras. Dėmesį į šį klausimą atkreipė ir Danijos energetikos bendrovės Ørsted lobistė. Jos teigimu, už visą projektą, tai yra ir jėgainės ir jų prijungimą atsakingas vystytojas, galėtų optimizuoti vėjo parko dizainą ir pasiekti sutaupimų atlikdamas visus darbus vienu metu. Iki 1,5 milijardo eurų investicijų pareikalausiantis žaliosios energetikos megaprojektas patraukė ir kitų ministerijų dėmesį. Žemės ūkio ministerijos atstovai įspėjo, kad jūros vėjo parkas gali pažeisti žvejų interesus. Numatytoje teritorijoje vyksta nemaža žuvų migracija ir jos viduryje yra geri versliniai žvejybai plotai, kuriuose 6 žvejybos įmonės turi kvotas ir licenzijas žvejoti. Valstybinė energetikos reguliavimo tarnyba įspėjo gyventojams besisiūlančius elektros tiekėjus skaidriai nurodyti elektros energijos kainas. Anot jos, kai kurie tiekėjai reklamoje nurodo išskirtinai elektros kaip produkto kainą, taip sudarydami įspūdį, jog galutinė kaina bus itin maža. Be to, pasiūlymuose ne visada tiksliai pateikiamos ir įvardyjamos reguliuojamos elektros tarifo dalys.
Tai nėra pirma pastaba, kurią jau gavo elektros energijos tiekėjai. Energetikos ministerija kiek anksčiau pranešė, kad vartotojai skundžiasi gaunamais Ignitis pranešimais. Bendrovė išsiuntė elektros tiekimo pasiūlymus didesniam skaičiui savo klientų, nei tik privalomai išstumiamiems į rinką nuo sausio 1 dienos. Įstatymo taip bendrovė nepažeidžia, tačiau atsiduria tam tikroje pilkojoje zonoje. Ignitis vienu metu yra ir monopolininkas, tai yra visuomeninis tiekėjas, ir veikia atsiveriančioje mažmeninėje elektros tiekimo gyventojams rinkoje, kaip nepriklausomas energijos tiekėjas. Gyventojai į rinką yra išstumiami etapais ir prieš kiekvieną jų Ignitis, kaip visuomeninis tiekėjas, apie potencialių klientų ratą informuoja ESO. Ši tuomet šios duomenys perduoda nepriklausomiems tiekėjams, tarp jų tam pačiam Igničiui. Pastarasis visgi visus duomenys turi jau anksčiau, savo, tai yra visuomeninio tiekėjo klientų sąraše. Likę nepriklausomi tiekėjai dar anksčiau pergyveno, kad Ignitis neimtų naudotis tokią padėtimi, kai jis būsimus klientus gali pasiekti anksčiau už konkurentus. Tokia situacija susidarė po to, kai 2018 metais tuometinė Lietuvos energija perkelė visuomeninio tiekimo veiklą iš ESO į Lietuvos energijos tiekimą. Dabar šios bendrovės atitinkamai yra žinomos kaip Ignitis grupė ir Ignitis. Baltijos šalys paskelbė bendrą ir šį kartą vienodą prekybos elektra su trečiosiomis šalimis metodiką. Esmė smarkiai nepakito. Po Astravos starto prekyba su trečiosiomis šalimis nevyksta per Lietuvos, Baltarusijos ir Estijos Rusijos pjūvius. Naujoje metodikos redakcijoje taip pat įrašyta nuostata, kad iš Rusijos į Latviją importuojant elektrą reikia pateikti įrodymą, kad elektra buvo pagaminta ne Baltarusijoje. Tai nėra tiksliai tai, ko Lietuva reikalavo anksčiau, bet daugiau nei Latvija ir Estai norėjo įrašyti prieš 2 savaitės. Prieš tai Lietuva siekia, kad visa metodika įsigaliotų tik įdiegus veikiančią ir efektyvę kilmės garantijų sistemą. Šią savaitę pradėta viešinti tarptautinio žurnalistinio tyrimo FinCEN Files medžiaga. Joje ir Lietuvos bendrovių pavadinimai. Be kitų dalykų, medžiaga rodo, kad Orlen Lietuva, valdanti Mažeikių naftos perdirbimo gamyklą, tiekia degalus Moldovo Padniestrės separatistinę respubliką, faktiškai kontroliuojančiai korporacijai Šerif. Tiesa, pastarosios importuojami degalai nebūtinai atsispindi Moldovos statistikos departamento duomenyse. Tai, tikėtina, rodo, kad dalis patiektų degalų buvo importuoti nesumokant mokesčių. Lietuvos bendrovė nekomentuoja santykių su konkrečiais klientais. Elektrum Lietuva 3 metus pirks visą Vydmantų vėjo parke pagamintą elektros energiją. Tokią sutartį elektros prekybos bendrovė šią savaitę pasirašė su vėjo parką valdančia bendrovė Vydmantai Wind Park. Ši savo ruožtų priklauso rusiškos elektros importo monopolininkiai Interrao Lietuva. Anot elektros tiekimo bendrovės, 30 MW galios vėjo parke per metus pagaminamos elektros užtektų 30 000 namų ūkių. Įmonė iš viso šiemet Lietuvos rinkai patieks daugiau nei 1 teravatvalandę elektros. Elektrum Lietuva panašių pasiūlymų supirkti žaliąją elektrą rinkoje žvalgosi ir toliau. Ir galiausiai, dujų perdavimo sistemos operatorius Amber Grid iki 2023 metų atnaujins Grigiškių, Vievio ir Kėdainių dujų skirstymo stotis. Pagrindinė šių objektų paskirtis – sumažinti dujų slėgį nuo magistralinio dujotiekio iki skirstomojo dujų tinklo slėgio. Čia taip pat vykdoma ir dujų apskaita. Beveik pusės šimtmečio senumo dujų skirstymo stotys bus pertvarkomos naujose pastatuose sumontuojant naują įrangą. Darbai kainuos daugiau nei 6 milijonus eurų, ES lėšomis bus finansuota pusė sumos, kiek daugiau nei 3 milijonai eurų. Šiam kartui tiek. Jei tinklalaidė jums pasirodė įdomi, prenumeruokite. Energy Digest rasite bet kurioje podcastų programėlėje. Papasakokite apie tinklalaidę draugams, bendradarbiams, pažįstamiems. Galbūt jiems energetikos naujienos taip pat bus įdomios. Šis podcastas kuriamas to paties pavadinimo naujienlaiškio pagrindu. Jei mėgstate naujienas ir skaityti, o ne tik jų klausytis, laidos aprašyme rasite nuorodą, kurią sekdami galėsite užsiprenumeruoti naujienlaiškį. Kaip bene viskas šiame gyvenime, Energy Digest ilgainiui atsiduria socialiniuose tinkluose. Aprašyme rasite visas navigacijai reikalingas nuorodas. Taip pat ir į Patreon platformą, kurioje galite tapti tinklalaidės rėmėjais. Ačiū, kad klausėtės. Su jumis buvau aš, Naglis Navakas. Iki kitų kartų.